Labas vakaras, mėlyjei BetSafe LKL čempionato gerbėjai. Mes esame Panevėžio Cido arenoje, kur visai netrukus įvyks šio turnyro rungtynės tarp Panevėžio Lietkabelio ir Kėdainių Nevėžio Kauno 5. Čia ir perimtas kamuolys, čia Pukaitis skuba į greitą ataką, taip toks gynėjas ir jo galingas dėjimas iš viršų. Malbumas Grantas, kamuolys siunčiamas Koreniukui ir Koreniukas atsako tuo pačiu. Pirmasis metimas nėra tikslus, reikia atmesti kamuolį. Kšištofas atšokęs po vienos kojas ir tokio, kur kas toks nėra. Viljamsas, gudrus jo žaidimas ir smaugo lyg šuniukus aukštai. Išėjęs Vaidas Čepukaitis, iš toli atakuoja Matulis ir pataiko metimą nuo lentos. Taip, taip, laikas į Lorenzo Viljamsas, į pagalbą Viljamsui atėjo ir Kšištofas Labrinovičius. Vėlgi ištampyta Nevėžio komandos. Ir jie laimė 20-12. Lorenzo Viljamsas. Na, kartą pabrėžti, kad ir Kutnevičius. Koreniukas dabar puikiai ir veiliai, viskas svarbiausia sužaidėti. Labai aukštai pakilęs Kšištofas Labrinovičius, taip bando sutrukdyti varžovo ataką. Ir nors gynyboje ir toliau pro šalį. Leonavičius greitajame puolime. Greitas kartukėlės prašo Ramūnas Svirka. Sėkmingesnį Nevėžio komandos žaidimą. Gabrielius Maldūnas gauna puikų perdavimą iš Justo Tamulio, dėl blokavolį padėjo metimą. O dabar ir kamuolys slysteli iš rankų Rūšui. Lietkabelio ataka, Kšištofas, taškai. Nevėžis pataiko 11 į 30 šiose rungtynėse. Aukštikalnis, nieko nelaukdamas atakuoja. Trys taškai iš jo. Jau 7-asias iš eilės BetSafe LKL čempionato rungtynės. Daltonas. Kažkokiu būdu. Kabelis, kuris ir toliau išsilaiko BetSafe LKL čempionato turnyro lentelės viršuje. Nevėžis patiria ketvirtąją nesėkmę.